Birželio 1. Kas pripažįsta mano įsakymus ir jų laikosi, tas tikrai mane myli. O kas mane myli, tą mylės mano tėvas, ir aš jį mylėsiu ir jam apsireikšiu. Jono Evangelija 14 skyrius 21 eilutė. Tegul šis nuoširdus dvasinis ryšys ir draugavimas su Kristumi suteikia kiekvienam iš mūsų kaskart vis daugiau jo dvasios, taip kad pasaulis sužinotų apie mus, kad buvome su Jėzumi. Tegul mūsų malda būna tokia: Viešpatie Jėzau, būki man meilė ir gyva, aiškia tikrove. Tikėjimo akimis būk geriau matomas, geriau nei didelės jūros kalnai ir uolos. Už lobius viso pasaulio būki brangesnis, už draugystę brangaus brolio būki mielesnis. Mūsų meilės Viešpačiui įrodymas – tai turėjimas ir laikymasis jo įsakymų. Už tokią meilę Viešpačiui Tėvas ir Sūnus atsilygina. O tai yra todėl, kad jie įvertina šiuos bruožus mumyse. Tai paskatina Tėvą ir Sūnų suteikti mums papildomų pasitikėjimo ir meilės parodymų pasiekiančių aukščiausią pakopą, būnant nuoširdžioje draugystėje su Tėvu ir Sūnumi. Nuoširdžios draugystės su Tėvu ir Sūnumi pamatas – tai jų charakterių supratimas ir įvertinimas. Klausimai: kokius šią savaitę turėjau išbandymus susijusius su šiuo tekstu? Kaip juos priėmiau? Kokios buvo pasekmės? Kas pripažįsta mano įsakymus ir jų laikosi, tas tikrai mane myli. O kas mane myli, tą mylės mano tėvas, ir aš jį mylėsiu ir jam apsireikšiu. Jono Evangelija 14 skyrius 21 eilutė.